protingas namas. Pradžiai apžvelgsiu pagrindinės sąvokas ir sudėdamasias dalis, tada pademonstruosiu, ką šiuo momentu esu sukonstravęs. Pabandysiu prijungti kamerą ir parodyti. Tai protingas namas tai intelektuali technologija, kuri leidžia valdyti bet kurią sistemą jūsų name. Nuo apšvietimo ir būties technikos iki automatinių renginių ir signalizacijos sistemų. Tai reiškia, kad dažnai tik, yra sakoma, kad protingas namas jau šviesas valdau telefonu, tai jau viskas pas mane namas protingas. Iš tikrųjų, ta protingo namo sąvoka jinai apima daugiau šitų visų technologijų. Tai apšvietimas ir kiti namų įrenginiai gali būti kontroliuojami tiek jungikliu, tarkim, arba sensoriniu monitoriu įtaisytų sienai, tiek nuotolinio valdymo pultu arba mobiliuoju telefonu. Tai. Dabar kodėl, kam reikalingas tas protingas namas? Tai vis tiek, visų pirma, yra, tarkim, ekonomija. Ar girdit mane? Kažkaip čia žiūriu išsijunginį. Girdim, viskas okay. Gerai, važiuojam toliau. Tai visų pirma, ekonomija, nes per protingo namo sistemą aš galiu matyti, kaip vyksta namų šildymo, rekuperacijos, oro kondicionavimo sistemos ir taip mes galim ženkliai sumažinti išlaidas. Toliau yra patogumas, kad praktiškai iš bet kurios vietos aš galiu valdyti tą namų sistemą. Pavyzdžiui, būdamas miegamajam, aš galiu išjungti šviesas virtuviai, salionę, arba, tarkim, išvažiavęs iš namų, galiu palikti būdinti apšvietimą. Tarkim, protingo namo sistema gali perjunginę šviesas vakare, imituot, kad, tarkim, gyventojas pereina iš virtuvės į kambarį ir taip kažkokiam nepagidavimam stebėtojui gali atrodyti, kad, tarkim, namie kažkas yra. Tai ta pati apšvietimo sistema jau gali veikti kaip ir kaip apsaugos sistema. Ir dar toks pat elementarus dalykas, kaip jeigu išvykus nereikia pergyventi, kad tu, tarkim, palikai įjungtą apžvalgintuvą, nes tu, kad ir išvažiavęs, galite nuotoliniu būdu atjungti visas namų rozetę. Tai dar protingo namo sistema gerai iliustruoja va šitas komentaras. Čia Facebook'o grupė Makers of Lithuania. Andrius uždavė klausimą, kad jis, normaliai, kad jis nesupranta, kam gali būti reikalingas toks valdymas. Aišku, keista, kad tokių žmonių atsiranda tokiose grupėse, bet tarkim, jis turi savo nuomonę, uždavė klausimą ir dar jis jam paaiškino, kad va, jo namuose įsirengta namų valdymo sistema, jam yra labai patogi, kad tarkim, jis migdo vaiką. Va dabar jau atsijungi, man atrodo, nes nebegirdim. Ar atsigavo? O, jo, dabar. Jo, telefonas, iš telefono garsą leidžiu, tai jis užmiega ir kažkodėl tada išsijungia, tai reikės kažkaip pasižiūrėti. Okay, tai pagrindinės sąvokas, su kuriuom susiduriu aš šitoj srity, yra IoT, Internet of Things, tai grubiai, trumpai, bet kas yra prijungta prie interneto, tai jau yra Internet of Things, arba tas daiktų internetas lietuviškai vadinamas. Toliau, relės. Relės tai yra elektromechaninis prietaisas, kuris jungiklis, kuris įjungia arba išjungia elektrą. Tai va, jis gali būti elektromechaninis, gali būti tiesiog elektrinis, ne, nes būna to solid state relės, kurios be mechaninių dalių. Toliau, valdiklis, tai yra paprastai brangiausia dalis visos sistemos, tai mini kompiuteris paprastai. Toliau, jutikliai, tai visokie sensoriai, kurie matuoja temperatūrą, taip pat gali būti judesio detektoriai, arba dar kažkokie jutikliai, kurie nustato, ar patalpoje yra kažkoks žmogus ar ne. Dar dažnai va toks sutinkamas terminas MQTT. Tai čia jau yra grinai protokolas, kuriuo bendrauja visi tie davikliai sujungti į tinklą tarpusavį. Tai, žiūri, vėl žiūrėjau. Okay, populiarus sprendimai protingų namų. Tai visų pirma, yra komerciniai sprendimai, jau senai žinomi, va tarkim, KNX. Tai čia yra vokiečių gamintojo sprendimas, tikrai labai populiarus. Bet jis niekada turbūt nebuvo įkandamas paprastam žmogui, nes paprasta elementari sistemėlė, jinai prasideda gal nuo 5000 eurų, kad ten kažką elementariai pasidaryti ir kažką valdyti. Tai va, dar turėčiau paminėti, kad yra ir Lietuvos gamintojų, Elsis, tarkim, tas pats Eldes, nes Eldeso tų pačių centralių signalizacijų namams esam sumontavę tikrai daug, bet tikrai tas ir jaučiasi, kad jie orientuojasi grinai į apsaugos sistemas ir į būtent signalizacijas, nes tie namų sprendimai, jie tokie minimalus ir praktiškai AliExpress'e nusipirkęs paprasčiausiai realių modulį, tu gali gauti tą patį rezultatą, ką pirkdamas daug brangesnį kažkokį daiktą iš Eldes'o. Tai va, DIY sprendimai angliškai, aš juos atskyriau į atskirus, žodžiu, instaliuok pats ir pasidaryk pats. Tai tie belaidžiai instaliuok pats, tarkim, kažkokie
IKEA, Philipsas, Osramas siūlo iš manęs apšvietimo sistemas. Kad ir paprasta elementari lemputė, kurią įsuki į lemputės lizdą, tu ją jau gali iš karto valdyti telefonu, kompiuteriu, ar ten, tarkim, Sonoff relės, jau Sonoffą labai daug kas žino iš makerių, nes ten jau tu irgi labai nebrangiai gali prijungti bet kokią elektros prietaisą namyje naudojimą ir per tą relę belaidę jau jį valdyti. Xiaomi gamintojas irgi siūlo labai daug ir būtinės visokios įrangos, ten siurbliai, televizoriai, apšvietimo irgi tos pačios sistemos, įvairūs jutikliai, tai ten jų minusas visų šitų yra, kad jie yra uždari, už tos sistemas yra uždaros. Ir jos, tarkim, valdymas keliauja per kinietiškus serverius, neaišku, kaip per kur, jeigu dingo ryšys, tai tu jau nebegali jų valdyti. Ir visus tos įrenginius, va dabar paminėtus, apjungia debesį esantis valdymo sistemos Google Assistant, Amazon Alexa, Apple HomeKit. Tarkim, aš namie turiu Google Home garso kolonėlę, tai jį tikrai yra patogi naudoti, bet namam valdyti vien tik tai jį tokį skirt, atrodo ir nesaugu ir ne visada galbūt patogu. Tai va, tai dabar savadarbiai DIY, tai jau modifikuoti, tarkim, Sonoff ir Xiaomi renginiai. Tai yra visokių tų projektų atsiradę, kur žmonės savo iniciatyvą sukuria, tarkim, kažkokius dirbtinius firmarus tos vadinamus, arba tą programinę aparatinį įrangą lietuviškai, kad tu gali atsisiuntęs pakeisti gamintojo numatytą programinę įrangą vidinę, pakeisti į savo. Ir to tokiu atveju tu tada išvengi tų išorinių kažkokių serverių, užsienietiškų, kinietiškų, ne, tai valdymas vyksta ne per Kiniją, o jau tu grinai gali namuose viduje, kad ir neturėdamas interneto išorinį ryšį, tu gali viduje būdamas jau valdytos su savo prietaisas. Tai va, ten toliau tie patys moduliai, kur nuotraukėlė įdėjau, jie jau yra patogus, jau juos gali integruoti į savo tą savo darbę kažkokią sistemą. Tai tokį realių bloką galima valdyti su Raspberry, galima valdyti su Arduino. Ir iš šitos idėjos, o šito moduliuko, aš paėmiau dalį, vėliau parodysiu schemą, kaip aš išsprendžiau, kitaip iš kitų kampų paėmiau iš šito sprendimo. Ir va, būtent mano DIY protingas namas. Tai buvo vis tiek sprendimas priimtas, kad reikėtų man pačiam pasidaryti nuo pradžių. Iš esmės, ta visa sistema, nes visi šitie moduliai, kurie yra siūlomi, jie man vienu ar kitu atveju nepatinka. Ir jeigu pasidarius tą kažkokią savo pagrindą, savo, būtų galima integruoti, bet vėliau būtų galima integruoti, bet kurį iš šitų paminėtų dalių. Tai va, pagrindiniai reikalavimai mano tokiai sistemai, kad viskas būtų sumontuojama ant DIN bėgelio. Tarkim, jau dabar į elektros skydinę, kur ateina visi laidai, ten visi moduliai statomi, tie automatukai ir dar kažkas, tai viskas montuojasi ant DIN bėgelio. Tai tas pats, ta pati Raspberry Pi, galima irgi, yra daug tų brėžinių internete patikta, kur galima atsisiųsti, atsispausdinti ir tą Raspberry Pi, tarkim, ant to pačio bėgelio pritvirtinti. Tai va, tai ant tokio bėgelio gali būti sumontuotis ir tarkim, tos relės elektromechaninės. Tai va, tas yra patogu, kad, tarkim, jeigu perdega relė, tu ją tiesiog nukabinai nuo to bėgelio, užkabini naują, prijungi ir toliau visą sistemą veikia. Nereikia jos visos atjunginėti arba viso to modulio, tarkim, nuiminėti, atjunginėti, išlituoti relę, įlituoti atgal naują. Ir tiesiog atrodo, kad ir daug, tokį sprendimą galima būtų paskui pritaikyti ne tik namie, bet ir kažkur tai... Netgi, manau, kad dar darbinėse kažkokiose projektuose ir dar kažkur tai. Na va, ir principas toks, kad visos dalys turėtų būti vis tik sujungtos laidais. Nes, čia vėliau turiu dar porą skaidrių, kada gerai laidai, kada yra kada gerai belaidės sistemas. Tai va, tai norisi labai išnaudoti atviro kodo programinės įrangas. Tai Node-RED-as tas vadinamas, makaronai, tokie logikos. Ir Home Assistant. Tai su Home Assistant dar neteko man iš arčiau susipažinti, tik YouTube'ai mačiau. O Node-RED aš jau tikrai sėkmingai naudoju ir darbe, ir savo tuose projektuose visokiose savaitgaliniuose. Nu va, ir vis tiek jau yra prieinama kaina, negaila, tarkim, sudegusių paskui kažkurių dalių tiesiog nusipirki naują, įdėdė kitą, ir kad kažkur kažkas sugedo, ar jau ten tikrai ne už 5000 eurų, jau tada tikrai turi ir apsidraust, ir dar kažkaip, ir garantija turi daug metų. O čia tu tikrai nesakai galvos, užsisakai iš AliExpress už 2 eurus naują kažkokį modulį ir tiesiog jį pasikeiti. Nu va, ir turi būti sistema lanksti. Tai va, tai kas tas yra sistemos lankstumas? Kada sistema jau skaitosi, kad yra lanksti. Nu, tai tarkim, aš šviesas valdyti
noriu iš bet kurios vietos. Tarkim, vieną dieną aš noriu visas šviesas valdyti iš miegamojo, kitą dieną aš sugalvosiu, kad aš jau noriu, kad visas valdymas būtų virtuviai. Tai, va, tai tas lankstumas, kad aš galiu bet kada tą sistemą perdaryti pagal savo poreikius, tai nu, jau yra privalomas dalykas. Toliau, kad kas. Taip, toliau. Tai belaidė sistema ar laidai vis dėlto, tai radiacija namuose. Nu vis tiek, kiekvienas belaidis prietaisas, jisai skleidžia kažkokią radiaciją. Aišku, gal jau ten nenukrypsim į tos kraštutinumus, nesakysim, kad čia va, ta radiacija čia paskleidė pas mus tą COVID ir taip toliau, nu, bet vis tiek, savo namie nesinori, kad prietaisai būtų kažkokio, nuspinduliuotų kažkokios, tai kažką tai, nu, ir taip toliau. Tai va, laidų barzdos paskui. Tai jeigu tu kiekvieną moduliuką, kiekvieną jutikliuką nori atsives laidais, ir prijungti savo sistemą. Nu, tai tikrai, jeigu tu nesi patyręs laidų, ten gynėjas, laidų pravedžiotojas, išlankstytojas, nu, tai irgi gali įsivelti paskui į sudėtingus reikalus. Nu, va, bet aš vis tiek vadovausiu principu, kad apsaugos sistema gali būti klaidinė ir bent jau pradžioj, pirmajame etape, visą sistemą stengsiuos pajungti tik tai laidais. Va, tie gedimų scenarijų paminėjau, kad jeigu sugedo relė, kad lengva pakeisti, sugedo valdiklis, tai jeigu, tarkim, aš Raspberry Pi naudoju kaip valdiklį, tai tikrai tie 35 eurai irgi nėra labai didelė investicija, aš galiu visą laiką turėti pasidėjęs atsarginį Raspberry Pi, bet jeigu, tarkim, sudegi ir antras iš karto pajungtas, tai aš galiu visą tą namų valdymo sistemą išimti iš tos skydinės, sujungti laidus tiesiai ir, tarkim, mygtukai atėjantis jungiasi tiesiai su šviesom ir gali tie mygtukai valdyti tos šviesas. Tarkim, paskui ten, kai susitaikai ar surandi tą gedimą pagrindinį, sutvarkai ir perjungi vėl atgal ir vėl toliau gali viskas veikti. Tai širdis visos sistemos, tai va Raspberry Pi 4. Tai jeigu mažas kompiuteris, operacinė sistema yra Linuxai, irgi nemokama, lengvai modifikuojama, yra labai daug visokių tos programinės įrangos prikurta, galima mokant programuoti ir savo kažką tai ten pasimodifikuoti ir pilnai naudoti. Tavo valdymas, vienintelė išimtis šitoje sistemoje, kas gali būti laidinė, tai yra telefonas, kur tu gali valdyti belaidžių būdu. Ir, tarkim, jau prie sienos primontuota planšetė, kažkokia sena nenaudojama, kurią būtų galima skirti vien tik šitam. Aišku, čia matom laidas ateina, nu, bet čia tik tai maitinimas. Vis tiek jau tu rozetę gali bet kur atrasti namie, parjungti maitinimą, kad nereikėtų jos pakraudinėti pastoviai. Ir toliau dar toks yra, vat, visai nesenai radau programą, kuri aktyvuoja, pažadina planšetę, tik tada, kai vyksta judesys. Tai tarkim, šiaip planšetė visada yra išsijungus, bet kai aš prieinu, užfiksuoja kamerą judesį, tai tada tik tai pažadina ir 5 sekundės, po to, kai paskutinis judesys buvo užfiksuotas, jinai dar vaizdą rodo. O tai, vat, tai toks irgi ir tauposi energiją ir ekranas neperdega. Taip greitai. Tai, vat, tai dabar... Raspberry Pi, aš ieškojau kažkokio tai jau padaryto galutinio sprendimo, tą Raspberry Pi Heto vadinamo, tą kepurę, bet kažko tokio nėra dar nusprendžiau pasipaišyti savo, nes kažkodėl man pasirodė tada, nu, kai pradėjau šitą projektą, kad čia visai nesunku ir turėtų greit pavykti. Tai va, tai pradinis noras buvo, kad būtų mažiausiai 5 skaitmeniniai įėjimai, arba dar kitaip vadinami tie reliniai įėjimai, kur tiesiog užtrumpinus tų kontaktus, būtų jau skaitoma, kad čia suveikimas. Ir mažiausiai 4 reliniai išėjimai, bet grynai reliniai išėjimai, kurie valdytų išorinės relės, ne relės, kad relės nebūtų jau įmontuotos, integruotos, o jau būtų jos išorinės. Tai va, Raspberry pinautas, o visi tie mygtukai pavaizduoti. Ir va, tai aš padariau klaidą, va, pirmą tą savo dizaino projektą darydamas, kad aš vis tiek pasižiūrėjau GPIO, tai vienas viskas vienodai turi veikti ir visi tie įėjimai veiks ir čia. Bet aš va, neįvertinau, kad RX ir TX, va, tie du pinai, tai jie yra užpalopinti per 1,8 varžas. Ir mano šitą schemą nepasiteisino, nepasitvirtino ir neveikia. Tai aš manau, kad kitoj versijoje savo šito prietaiso aš padarysiu atskirą prieima RXTX, kad galėčiau kažkokius išorinius modulius prijunginėti, o tuos inputus pajungti ant kažkurių kitų. Stengiuosi išnaudoti va dešinėje esančius visus šitos pinus, kad nereikėtų iš čia va, ten per tarpus pravedinėti, nu, tiesiog, kad būtų mažiau to kelių. O tai dabar internete susiradau dvi tokias schemas, inputų ir outputų, ir pagal jas, nu, būtent šitas, ėmėjau kaip pavyzdį, tai šitas, tarkim, variantas, tai čia galima
šitą vieną šitą dalį naudoti ir kaip inputą, ir kaip outputą. Mano tikslas buvo tik inputas, tai aš šitą dalį išmečiau ir palikau tik tai, o čia, kad čia va šitos dvi vietas užtrumpinus, įda vienas į čipą, jau gauna, ateina signalas, jisai mato, kad yra suveikimas. Nu, čia jau yra realinio modulio valdymo dalis. Tai va, tarkim, šita dalis sėdė pas mane ant kepurės, o jau realia visa, jinai yra jau atskirai sumontuota ant bėgelio ir bus valdoma atskirai. Tai čia, va, šita schema yra paimta būtent iš to moduliuko, kur prieš tai rodžiau nuotrauką iš AliExpressinio to sprendimo. Nu, pirmas rezultatas, tai atvažiavo iš Kinijos mano šitos CV plokštės, su lituokliu, negražiai aš iš tikrųjų, bet gerai, čia nieko nesimato, kaip negražiai lituota, tai viskas sulitavau ir visai nesitikėjau, bet iš pačio pirmo karto viskas veikia. Nu, išskyrus, aišku, tos du pano pirmos įėjimus. Iš principo yra, va, buvau palikęs va tos tokius pinus, kad čia būtų galima paskui nudrožti, jeigu kažkas neveikia ir pajungti ant kito kažkurio pino. Tai va, ir iš principo būtų galima juos taip ir perdaryti, bet kol kas užtenka tų laisvų esančių, tai žiūrėsim, jeigu bus kažkoks tai poreikis išnaudoti visus, tai išnaudosiu, jeigu ne, tai galbūt spės ir nauja versija atvažiuoti. Tai va, tai kokias modifikacijas aš esu numatęs artimiausiai ateity. Tai reikia, aišku, visų pirma, ištaisyti klaidas, kad veiktų visi inputai. Toliau yra kaip įdomi situacija gavusi šitie va, tos jungtis maitinimo. Tai joms skilutės kažkodėl, kai kėdė, buvo mažesnės negu visų kitų šitų skilučių. Tai va, teko pragręžti didesnės, aišku, kontaktas jau netoks geras šitose vietose. Bet nu, viskas veikia. Dar va, yra toks pliusas, nepaminėjau, Raspberry Pi ketvirta versija. Tai jeigu per pinautą paduodi maitinimą 5 voltus, tas maitinimas yra apsaugotas jau pačio Raspberry integruotas saugiklis yra. Tai ankstesnės visos versijos, jeigu tu paduodavai per pinautą, tai jau būdavo už saugiklio ir būdavo didesnė tikimybė prietaisą sudeginti. Iš tikrųjų vieną buvau sudeginęs irgi nešiau į Lemono garantijos nepritaikę nustatę, kad atsiečia, sako, žinok, šitas negarantinis. Nors ten greičiausiai tiesiog tingėjo toliau aiškinti. Tai, va, tai kaip minėjau, RXTX, kad pasidaryti atskirą. Aišku, ir C turėtų atskirai irgi jungti, nes nu, tikrai yra daug visokių modulių, temperatūros, visokių matuoklių, kur galima dviem laidais prijungti. Ir nežinau, kaip išsiverčia lietuvių kalba tie fiducials. Aš turiu tokį pradės kažkada gaminti PNP aparatą, kur tuos komponentus visus jisai paima nuo juostos ir sudėlioja iš karto ant plokštės. Nes nu, su pincetu juos dėlioti lituoksi lituoklių yra iš tikrųjų geras darbas. Ir gerai galvas skauda po to. Tai va, dar tolimoje ateity, ką aš norėčiau padaryti, tai galbūt būtų galima išvengti to paties Raspberry Pi, jeigu visa logika yra aiškiai, kažkokių labai didelių modifikacijų nereikia, tai užtektų to paties Arduino, tarkim, ne, ar ten to STM32 Blue Pill vadinami va tokie, kad tiesiog va tokį, tai toks prietaisas, aišku, jisai ir energijos iš karto atitinkamai mažiau imtų, nes Raspberry jisai palyginus su Arduino, tai tikrai daug srebia daugiau. Ir internet jungtis, kad va, nu, kartu su Arduino, kad būtų ir ta internet jungtis. Nes, tarkim, jeigu SP32 ar SP826 naudoja, tai vis tiek ten tik tai Wi-Fi'us, kaip minėjau, kad šito projekto tikslas Wi-Fi'us nenaudot, kad būtų tik tai laidai. Tai va, ir turiu aš gyvai dabar tą savo prietaisėlį, pabandysiu jungti kamerą, gal pavyks pademonstruoti. Nežinau, ar eina vietoj skaidrės tą vaizdą paleisti, bet tai galbūt ir taip matysit. Ar matosi kas nors čia? Matosi. Tai va, tai žodžiu, turiu ant stalo aš tą prietaisą. Nu, tai tiesiog esu tokį demonstracinį stenduką patestavimą pasidaręs. Tai čia tie imitacija tų visų mygtukų, šviesos jungimo mygtukų. Tai va, tai kiekvieną mygtuką paspaudus užsidega diodas ant plokštelės. Ir jau esu padaręs tą logiką, tarkim, kad du kartus paspaudus bet kurį mygtuką, visos šviesos išsijungia visose kambariuose. Nu va, ir čia matosi irgi tos mėlynos realės mechaninės, nu, jos yra finder gamintoje, naudojamos pramoniai, tai tikrai namie per tokią sujungus maitinimą yra ramiau. Ramiau mėgi, žinai, kad turbūt neužsidegs, nes nu, tas iš AliExpresso realitės jos vis tiek nu, kažkokį įtarimą ir nepatikimumą turi. Tai va, tai toks